Blood Talker with you. Fly city nights, the city lights is glowing. You and me in the city streets just strolling. Talking shit about your exes, girl, I don't know them. You're here, so I know they're not important. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, draugai, pradedam tą dieną, penktadienis. Sesė vis dar miega. Vyrukas irgi jau susitvarkęs viską. Tie dar sunku iš pašto, reikės nuvaryti pasimti. Bet taip, dabar varome bandyti mašiną įsikurti, nes buvo 25 laipsniai šalčio. Todėl bus linksmo šiaip. Varysime šiandien į kaimą, vešime mačiutę į miestą ir panašiai. Todėl, draugai, yra pilna darbų. Ir atliekam savo dieną. Taip, laukia, gražu. Bet kaip šalta, jis neįsivaizduoja, ta prasme. Mašiniukas užsikūrė gal tik tai iš 15 kartą. Starteris baigė stoja, tai kažkaip nelabai linksma jau, bet nieko. Rankam šaltas neįsivaizduoja, reikia pirštinių, ajajai, bet aš turiu pirštinių, bet aš jų nesidedu. Kodėl nesidedu, dėl to, kad nežinau. Važiuojame, draugai, kaimą. Ačiū šiame kiutį į Litagrą praidžiai. Kelias toks tai dar nieko. Viskas kaip ir visai neblogai, dabar šiame taip. Kol mačiutė kerpasi, reikia nueiti dar man į paštą, vėl pasimt siuntinio, kuris atėjo tikriausiai. Bet paštininkas skambino, kad paliko vieną mano namie prie durų, vieną siuntinį, todėl net nebežinau, ar man dabar dar pašte jisai bus ar ne. Nu, pasirodo, kad šiandien atėjo 2 siuntas vėl. Lauk, efigenai, bet kai prasideda, tai iškart visos vakar 2, šiandien 2. Tai neblogai, čia spėjo šiandien vėl rūbai. Tai dabar atvarėm pas mamą į parduotuvę ir prisiminim, kurio man dalykų reikia. Tai yra sąsvinio, bet čia tokių nėra. Man reikia panašaus tik atsisieksijam, todėl reikės nuvaryti maksimą nuspirkt šiandien į... Žiūrėkite, kokie ginklai. Oik, savo pakavota, ne, tai... Atvaikys tik laikai buvo, ne, vas, Dienai, blamkai gražu. Ir pažiūrėkite, taip tobula. Tokia čia gerai vieta, taip. Žiūrėkite, sudarkia man mėgtinį, nes buvo visiškai susvaręs. Vienas iš gražinių dalykų, kuris dabar įvyko. A taip, kokie šienos planai? Net neįsivaizduoju, ta prasme, tikrai neįsivaizduoju. Jūs net neįsivaizduot, koks jūs sudėkingas jums, kad jūs mane palaikote. Taip, kartais pasakote ir komentarų, blogų ir gerų, ir pamokančių, tokių pastumėčių, bet tai yra gerai. Nes kiekvienas žmogus, kuris sako savo nuomonę, leidžia man tapti žymiai geresniu ir išsitikti savo visas klaidas, kurias darau. Todėl viskas kaip ir liuks. Aš taip laukiu vasaras, kad čia vėl atvažiuosime maudytis, bus taip. Šitas geras, galime tada šitą pasirinkti, jeigu ką, bet to, kurio aš noriu, nėra. Negerai. O kaip negerai. Staliau tęsis, dabar mes tiesiog jinai taip nuvežėm dar dėti iki servisą, nes pasiėmė savo mašiną. Ir dabar, kaip ir diena baigta ties visomis veiklomis, tai pertikiau viską labai, kad man čia neįdomi ar kažkas panašaus jums, bet tokia buvo toje vardina ir man šiaip asmeniškai patinka tai, ką aš pertikiu ir ką darau. O šiaip dabar reikia padaryti 40 atspaudimų, todėl pradėkime. Taip, sunkėja, biškis sunkėja skaičius, bet man patikti. Lauk, tavo žmė, kad darysim 5, 6, 7, mirsiu, bet vis tiek darysiu. Nes vaiko maisto biškiuką, ne? Kaip pažiūrėkit, kiek viską prispirkom, belekiek. Buvo vienas žiūrį geros komentaras, kuris taip leido biškiuos susimastyti ir panašiai. Su kiekvienais dalykai sutinku puikiai, su kiekvienais iš jūs nesutinku. Tačiau, man patiko komentarai tokie, tavo žmė, tikrai gerai trenkia per galvą, ta prasme, bet nieko. Sakė, kad krenta epizodui kokybė žemyn, netobulėjai nekiek, nieko, nesiekiu savo jokių tikslų užsibrėžtų dalykų. Tai šito dalykų, tai nežinau, ar galėsiu sutikti taip. Epizodų content atžiūrėjau gal ir prasti, bet ties jausmais, tai manyčiau, niekada nebuvome aukščiau. Kant apie tikslus, kurios turiu, tai jų yra, tačiau per epizodus aš juos sustabdžiau pertikti.
Taip, susiradau žmogų, kurios norėjau, finansiškai bandau sustabilėti ir kol kas dar neblogai sekasi, bet tokių dalykų tiesiog nepateikiu per epizodus ir tiek. Bet labiau manyčiau pakalbėsime vėliau, kai pažiūrėsime filmą ir kai visos mintys susigulės ir maždaug žinosiu, ką reiktų sakyti ir panašiai. Arba nieko nekomentuosiu žodžiu, matysime. Niam, niam. Niam, niam. Niam, niam. Dar viena diena baigta. Pažiūrėjom filmą, visai buvo neblogas, man asmeniškai tikrai patiko. O taip kalbant apie kitus dalykus, kai neblogai išbėrė, čia gal bišiuką praina, dar bišiuką jaučiu, bet taip visus pagustinį šmėtę, nu šodžiu, toks tas gyvenimas, aš šiaip, kaip ir sakiau, mėnesį susigulėjo, tai labai paprasta, draugai, labai paprasta. Vlogai taliau bus filmuojami, pagrindinis jų tikslas bus tiesiog užfiksuoti savo dieną, padaryti kažkokią tai temą, linksminti jūs ir tiesiog pakelti jums nuotaiką. O ties mano svajonėmis, mano svajonė buvo pradėti kurti, baigti mokslus, mokytis tolyn, išsilaikyti toje pačioje pozicijoje, kurioje esu, tiesiog daryti tai, ką darau. Kažkaip nesinau. Šiandien tikrai nekalbėsime, nesu nusteigęs ar kažkas panašaus, žodžiu, draugai. Ačiū, kad jėtis, tiksime ir tarsi, kad ta pozicija, kad tiksime, tiksime, numarokit, siek, tas vien niekada nepasduokit. Viskas su Aivaru tikrai gerai, manyčiau, su jumis viskas liuks. Jei turite daug klausimų, klausite komentaras, pabandysime jas atsakyti, o šiaip, susitiksime rytoj. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Bet šiaip, žinau, kad reiktų pakalbėti rimčiau kitės kai kuriais dalykais, bet not today, peace out. Ne, šelmiuk.